įmonė yra svarbu daryti gerus darbus dėl to, kad mes tikime, jog maži geri darbai gali padaryti didelį pokytį. Tai aš tikiu, kad mūsų kaip įmonės geri darbai, mano kaip žmogaus geri darbai iš tikrųjų yra labai svarbus. Darome mes daug, kas liečia darbą būtent su ligoninėmis, tai mes dirbame su Rimanto Kaukėno fondu, taip pat su Mamūnijos fondu, mes dirbame jau apie 11 metus ir nuolat organizuojame įvairius renginius, lankome su dovanėlėmis vaikus. Taip pat aš irgi esu įsitikinusi, kad svarbu yra ne tik tai tam tikros dovanos, žaislai, daiktai, o taip pat ir dėmesys. Vat kaip šiandieną mes atvykome, mes pasirodėme, mes pabuvome su jais ir tai yra svarbiausia. Buvo smagu, buvo linksma, buvo šokių, dainų, balionų ir dovanų. Tai iš tiesų atsimenu savo patį pirmąjį kartą, tai vykom su Justina Stambauskaitė į Kauno klinikas pas vaikučius, tai buvo apsirengusi personažų pati, buvau piratė, tai tikrai maniau, kad bus baisiau. Jaudinosi labai, šiek tiek buvo jautru, bet tos visas šypsanas jų tikrai daug atpirko ir buvo gera. Ir po to pirmo karto, tai iš tiesų supratau, kad tikrai noriu bendradarbiauti su Rimanto Kaukėno fondu ir daryti gerus darbus. Labai linkiu, kad turėtų daug draugų ir kad būtumėm tame draugų tarpe ir mes. Ir kad dar susitiktumėm ne vieną kartą įvairiuose renginiuose su jais. Tai palinkėti norėčiau turbūt sveikatos ir daug svajoti ir kad tos svajonės pildytųsi. Daug balionų, daug šokių, daug linksmybių ir žinoma daug sveikatos.